Prieš į Jogėlą, Ulanovas meta per Vailį ir jo metimas taiklus. Ulanovas ir prieš Mindaugą Girdžiūną, dabar prieš Jogėlą, Brazdeikis iš toli ir jis antruoju bandymu pataiko tritaškį. Tą metimą po driblingo gal geriausiai, beveik geriausiai valdės Lietuvoje tarp visų gynėjų. Kino nuėvantui palikta erdvės veržti savo arčiau krepšio. Buvo atsidūręs prieš lėtesnį Šmitą. Šmitas buvo per daug atsitraukęs. Baiminosi prasiveržimo. Mindaugas taikliai iššovė iš toli. Brazdeikis. Jis prieš Girdžiūną. Dabar atakuojo drąsiai per Vailį. Sezone gero kamulio įžaidimo dažnai pritrūkdavo klaipėdiečiams. Brazdeikio perdėjimas Geisų ir šio taškai. Maitinamas kamuliais Geisų pliusas, jo gali sėkmingai gintis ties perimetru ir pristabdyti varžovų gynėjus. Čia iki Žalgirio ataka ir keura Neptūno gynyba 16-11. Ką tik pakilo nuo atsarginių suolo. Tevarijus Geisas nesutriko, sutikęs keli Jeroką Gustį. Taip, kažkaip ir pastumė šiek tiek. Ir kamuolys žalgiriečių rankose, kaip dažnai Žalgiris priverčia Neptūno iki tokių Neptūno improvizacijų, o čia gražiausias Žalgirio šio sezono epizodas kol kas. Tik dvi komandinės turėjo Neptūnas, galėjo anksčiau prasižengti, nespėjo to padaryti pirmą kartą. Susikeitimas ginamaisiais, pranašumo situacija labai tikslus perdavimas Geisui, kuris liko su žemesniu. Kai prieš Geisą lieka Vaitas ar Jenavičius geriau aukštesniam žaidėjui, Brazdeikis. Nuostabi greita kontrataka, kurios maigalėja Ignas Brazdeikis. Lekavičius. Gavanau. Ir šis pataiko iš toli. Na, visko Žalgiris tikrai nemėtis pro šalį. Taip, tiek Evansas, tiek Maksytis teisus. Evansas pastebi Ulanovą, perdavimas stiprokas, Dimša iš toli. Trys taškai ispaniška pikinrolas liko Žalgiris su nugarinė užtvara. Užsivedęs gali pabandyti sukurti ir stebuklą šios dienos rungtynėse. Geisų geras Evanso perdavimas, puikų kamulio skirstytojo vaidmenį dabar atliko Žalgiris. Ir taip, galutinis rezultatas 79-71.